Sūnui tapus prezidentu, Klaipėdoje gyvenantį Antaną Nausėdą užplūdo populiarumo banga. Šiandien prezidento tėvas švenčia garbų 90-ąjį jubiliejų. Nuo ryto gėlės ir sveikinimus priimantis klaipėdietis sako, kad linkėjimus laukia galybės. Tik iš sūnaus dar ne. Sūnus turbūt negrįžęs, ar jis dar miega, jis buvo išvykęs į kaimynę Respubliką. Nespėjo, dar su juo šiandien nekalbėjau. Jis matyt specialiai neskambina, pataupys išlaidas telefonam pokalbiams. Bet dėl to Antanui Nausėdai šventinė nuotaika nesugedo. Jis prezidentu tapusio sūnaus ir Vilniuje gyvenančios dukros yra pakviestas gimtadienį švęsti sostinėje. Įtemptas laikotarpis čia pusmetis buvo. Nemėgėjęs esu įvairių ceremonijų, jubiliejų sveikinimo. Nu, kadangi vaikai pakvietė į Vilnių, tai aš pasinaudosiu tą progą ir praeis. Nu, ir nemalonu, kad tie metai taip greit bėga. Nesitikėjau, kad jie bus taip greitai praeis. Vat geriau, kad jie grįžtų atgal, negu kad atėjo į priekį. Antanas Nausėda sako, kad sūnui Gitanui tapus Lietuvos prezidentu pasikeitė ir jo gyvenimas. Atsakomybė be abejo didesnė, užtat ir aplinką žiūriu, kad nebūčiau apsileidęs, turiu reikškiai lapus grėbti, dažniau gatvę šluoti, kad nepasakytų, kad čia reiškia tėvas toks ir toks, reiškia sūnus tokiam poste. Prieš kelias savaitės prezidentas Gitanas Nausėda aplankė Pabaisko bažnyčios varpininkę Kotryną. Su jie prezidentas susipažino per rinkimus ir Gitanas Nausėda sako, kad Kotryna jiems suteikė stiprybės politinėse kovose. Susitikę su Kotryna, Gitanas Nausėda pažadėjo su jie supažindinti ir tėvą. Pajuokavo, kad jis reiškia irgi garbingo amžiaus tą ponę ir aš garbingo amžiaus. Na, nežinau, ar teks bus purgos nuvažiuoti ar ne, bet toks pajuokavimas buvo. Pats norėtumėt susipažinti su ponia Kotryna? Nu, įdomu būtų susitikti. Aš patinka man su nematytais žmonėmis, įdomiais žmonėmis pakalbėti. Prezidento tėvas atskleidė ilgamžiškumo paslaptį. Rytą ir vakarą lengvas sportas, geras miegas ir puiki nuotaika kasdien. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.